Labas rytas, brangiai. Nu, koks čia rytas, kaip pirmą valandą dienos yra. Išsimiegojom. Būtumėm geriau pamiegoję, bet vat yra stovinčių, šnekančių telefonų ir prasidarius langus ir riekiančių, nesakysiu iš kokios šalies, kad labai nesipykt ir ant kitų nevaryt, bet yra kaip yra. Žmonės nelabai supranta, kad nu, ir per pietus kažkiek yra miegančių, ne? Arba bent jau, kai kalbi telefonu, tai gali langą užsidaryti. Nes, nu, niekam neįdomu apie šikinykus klausytis. Tai va, einu į dušą, atsisėsiu kavinukiai, yra, mačiau Wi-Fi, tai pamėginsiu greit vieną vidasiuką sumest ir įkelti į YouTube, kad turėtumėt ką žiūrėti. Ir eisim, pažiūrėsim, koks tas dušas yra. Nu va, kaip sakant, kontentą reik daryti, ne? Tai nebeturiu ką rodyti, tai rodysiu dabar šikinykus pats, nes va, per miegus prisiklausiau kaip šnekas. Per telefoną, apie tualetus ir unitazus ir taip toliau. Tai ir aš eisiu jums parodysiu unitazą. Nu ką, dušas tai va toks. Op, op. Tai va, visi kas einat į dušą, eikit su tapkiu. Vokietijoje yra tai viena vieta, kur einu be tapkiu, nes žinau, kad nėra vis kažkur dezinfekuota. O tai visur tik tai su tapkiu. Kaip girdit, hebra su mocais laksto, bet aš negaliu trauk drono, nes lietus lyj. Nu kaip, linoj. Tai neišeis pakelti jau čia. Va. Ir žiūrėjau biletų, sakau, blema, gal nedaug kainuoju, nueičiau, padėčiau varžybas. Bet dėja biletų nėra. Viskas išparduota ir kainos iš tikrųjų, nu, ha, aišku, ne formulė viens, bet čia yra formulės vienas trasa buvus. Va, bet sakė, formulė viens nevyksta jau, nežinau, nuo 2014-2015 metų, nes taip per brangu, nu, vienu žodžiu. Tai va, pamėginsiu, gal biškai prasisklaidys debesis. Va, pradėkiu. Ir pamėginsiu pakelti droną, jeigu varžybos nesibaigs. Tai va. Dar reikia per žemėlą pažiūrėti tiksliai, kur yra trasa. Ir vėjas blembas stiprus. O. Norėčiau padėti, nesu buvęs tokias varžybose. Taip. Karočiai, jeigu neišeis nufilmuoti, tai visiems gerą savaigalį. Ir, nu ką, susitiksim kitose mano video, ne? Iki. Aš žinau, kad nusprendžiau išeiti vis tiek pasižiūrėti iki trasos. Kad nesėdėt biškį prasijūdinti ir pažiūrėsim, kas ten, kaip ten, kur ten. Gal įmanoma kažkur pro kampą įlys, nebūčiau netojas, taigi da kaliavus, dai. Pro tvaros tarpą pažiūrėt bent jau. Nu kaip aš suprantu, ten vat už galo, kur girdėjos labai garsiai, kai ėjau. Tai ten yra kažkas vienas važinėjas, turbūt treniruojas ir su rimtesniu mocu. Nes iš čia girdis. Daug, bet labai tyliai, arba čia trasa labai gerai pastatyta yra. Nu, kaip matot, pro tvoros kampą nepasižiūrėsiu, nes visur tvoros uždėtas yra, kas savaime aišku. O ten vyks vat varžybos. Palauk, kad einu šalį, kad jau kol nepervažiau. Ten vyks varžybos už to kalno. Einu į administraciją pasižiūrėsiu. O ten kažkur, ten. Labai garsus yra, kur užgož visus kitus, kas čia važiuoja, tai norėčiau aš labiau ten ait pasižiūrėti, nes labai jau rimtai girdis. Bet aš nežinau, ar mocas, nesu tikras, ar ten mocas. Nes ten kiek žinau, kiek per Google žiūrėjau, ten kažkur netgi nuomoja mašinas. Jeigu nori trasoj prasivažiuoti, tai gal čia yra kažkokia privati trasa, gal gaminta sportinės mašinas ir gal testuoj. Nežinau, kiek angarų, pažiūrėkite. Visi angarai sportininkų, kur čia kas sportų užsijam.
Niekada nesu buvęs. Belgijai iš tikrųjų yra po lenktynių trasą, bet ten taip ir nesustovėjęs. Einam pasivaikščiosim dar biškį. Nu va, ir pažiūrėkit. Race Lab, Perfect Drive, Win-Win. Tai va čia yra produkcija. Kažkokie tie stavimo angarai, nu vienu žodžiu. Tai va, lemba, o čia, čia kažinai greičiau vyti? Nelabai turbūt. Nelabai turbūt. Nors vartai atviri. Nu paskui nuėsiu, aš dabar einu ieškoti ten, kur labai garsiai girdis. Ten atrodo įdomiau. O čia va, šone einu pro tą firmą, kurios mašiną matėt, kurią nufilmavau Autohofe. Kolonėliai, kur stovėjo Le Mano. Rims variants, 5 litrai V8 ir 930 kg. A? Va čia yra pipėts, arklių ir svorio paskirstimo, ne? Koeficientas. Kaip ir atspėjau, tai ne motociklai, o mašinos. Ir čia yra, man atrodo, nuomui, būtent šitoje vietoj, nuomui prasivažiavimui trasoje, nes man tokia trasikė yra. Einam aš jau, forma. Ir kaip tik per lietų, kad atėjau ir, man atrodo, baigsis. Žiūrėkit. Ir formulės. Kadangi man įdomu, tai aš pastovėsiu per lietų dėl jūsų. Pafilmuosiu biškai, kad būtų. A, čia ir kartinga yra. Nu, einu. Nebent jau baigė hebra. Nes lietus pradėjo lyti. O, reikėjo anksčiau ateiti. Gal spėsiu vieną paimti. Nes jau parvažiuoju ir viskas taip greitai važinėjęs. Ble, man nebegaliu daugiau pritraukti. Tai iš garso atrodo silpnesnė. Ten užsikūrė kažkas jau rimta. Ką tik išvažiavo biškį rimtesnė, bent jau taip atrodo iš tuoli. Ta čia dar ardu sukinėjai, bet čia man atrodo gal mažiau kubikų yra formulikiai, bet tuoj atvažiuos kur labiau, ne, labiau kaip formulė iš tikrųjų atrodo. Ta visa forma. Tai tuoj pažiūrėsim. Net iš garso girdis, ta prasme, kad rimta. Tuoj pažiūrėsim. Laukiu, kol apsuks ratą. Jo, tai kaip matėt, ta tamsiai mėlyna yra daug rimtesnė. Ir atrodo labai kaip formulė jau į tą pusę. Kaip formulė 1. Tai susipažinkit su formulės 1 ekspertu. Viską labai gerai žino, kiek kubikų, kiek ką. Vienu žodžiu, rims labai eksperts. Blemo, niekur daugiau nėra kur prieiti. Ir ten yra tiesioji toje vietoje, bet ten nėra kaip pakliūti, nes čia eina autostrada ir ten nėra kaip apeiti. Čia hebra išlėkė profs tiesiai iš boksų per tapkį, va girdit.
Girdit? Girdit? Tai aš tu to jau parodys. Tava hebra, ta balta, kur matėt, ten yra trivietė ir nusiperki biletą, sėdi ir važiuoji. Va. Sėdi ir važiuoji, einu, pajėsiu, gal yra kažkur kainas. Nes aš šią trasą žiūrėjau, Formula 1 Experience kažkaip prasidėjo nuo 1500 eurų. Jo. Tai apsuko du ratus, o vėl užsikūrė. Kita hebra varą. Bele kaip. Nes internete niekur nėra jokios informacijos. Nu, atėjau dar į kitą kampą. Iš kito kampo pamėginsim kažką parodyt. Bet žiūrėsim, kai vėl išvažiuos. Labai norėčiau vėl tą baltą formulę pamatyti. Tikra formulė yra tik tiek, kad padaryta trivietė. Ir tada praveža profesionalus vairuotojas. Tai va, tik toks skirtumas. O čia, kaip suprantu, kiti treniruotės ar šiaip kažkokia tai patirtis yra su formulė, bet ne F1, su tos mažesnės yra. Mažiau kubikų, nes žmonių labai daug eilėje, kad čia lauk. Ir kaip suprantu, komanda gal čia kažkokias yra komandos, nes ir tie kostiumai apsauginiai tos pačios spalvos pas daug. Ir nežinau, nenoriu eiti ir klausyti, ta prasme, kaip atrodės, nelabai kaip, ar ne? Tai va, pastovėsiu, dar palauksiu biškį ir paskui pizdirtinsiu atgal. Moto varžybos dar, kaip suprantu, vyksta, bet prieiti niekur neįmanoma yra. Iš vis, nes jis turi tvoras ir taip toliau. Ir supiltas kalnas yra, tai ten iš vis nieko nesimato. Tai drono nepasiėmiau, atgal eiti vėl 2 km, nu ne 2 km, pusantro. Nesinori. Tai va, tokie reikaliukai. Dar palauksiu va čia va ir padėsim, kas čia gero gausis man. Nu ką, prasidedu? Specialiai apsukau ranką, kad mikrofonas girdėtas į trasą. O čia tylus kartingiukai. O čia vyksta mocai. Bet aš ten neprieisiu, nes va, tvora ir nelabai matas.
Nu, einu, pamėginsiu, gal išeis kažkaip prie įmo, kažkur prieit kažką. Bet jeigu... Jeigu neišeis ir neišeis, nu ką, sorry. Nelipsiu juk per tvorą. Per stors tokiai tvorai perlipti. Ha, ha! Hebra, pasisekė. Einam žiūrėti MotoGP. Sakė, nekainuoja. Tai... Ką, einam? Ane? Nežinau, kur mes šiandien eisim. Bet apsauginis sakė, no ticket. Tai sakau, labai gerai. Einam. Magni kors. Einam, pasižiūrėsime. Nu, bet čia vat galėjo įdėti kažkokį tai langą. Nes čia greitoji trasa yra. Po biškį ateinam, blemba, čia uždaryta. Ai, čia atidaryta. Einam prie tribūno. Nu ką, trumpai, bet viskas, baigės varžybos šiandien. Matau, rytoj bus paskutinė diena, jeigu gerai. Jeigu gerai supratau ženklą, bet aš labai abejoju, rytoj, jeigu nekas nors čia uždykiai leis, jeigu teisiu nuo pat pradžių. Va. Nes aš dabar atėjau, kas čia, 10 minučių ir viskas ir baigės. Tai va, viskas šaika. Baigiu video, nebesiplečiu ir taip jau bus daug karpimo, tai... Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Jeigu reikės parkingo, duokit žinot, pasakysiu, nes čia savaigėlis laiką kažkas vyksta. Bent jau kiek kalbėjau su pilotu. Tai duokit žinot, atsiųsiu koordinatės. Ir šiaip kas nors, jeigu patinka varžybas visokios, tai duokit žinot, įmesiu koordinatikės ir žinosit, kur ieškot kokias varžybos, taip toliau. Tai va, iki. Dėkui visi, jeigu žiūrėt. Dar kartelį ir iki. Dar neišjungė, da ne? Tai va, ką tik klausiau, rytoj bus dar vieną dieną varžybų. Ir jeigu gerai supratau, 9 valandą ryto prasideda ir nekainuoja nieko. Tai va, pelekas, rytoj pasimsiu kamerą, pasikrausiu kamerą, kad čia. Ir atvarysiu dar pasižiūrėti, gal biškį daugiau pasfilmuosiu. Bet čia jau čia dėl savęs.